Matėm greitai važiavote. Kokios nuotaikos? Pirmi įspūdžiai buvo. Trečio etapo. Pavargau. Jo. Žiūrėj, bendrai paėmus, aš šiandien dieną esu laimingas ir aš manau, kad kiekviena kita turėtų būti kažkokia panašiai. Tada galima būtų tikėtis kažkokio normalesnio rezultato. Šiandieną labai sunki diena buvo automobiliui. Iš tiesų, du dalykai. Mes turėjome didelius perkrisimus aukščių. Ta netgi jausdavau savo ausimis, kad man užguldavo leidžiantis. Šiandieną buvom pakilę, manau, į kažkokius 3 km 200 metrų aukštį keletoj vietų. Labai dirbo automobilio stabdžiai, nes leidžiantis nuo kalnų, natūralu, kad tikrai daug reikėdavo stabdyti ir buvo labai akmenuota. Tai automobilio pakabuoja, tai kentėjo, ojojo, labai stipriai. Больше всего и в принципе радует в Дакаре то, что он есть. Больше ничего подобного, я считаю, в цивилизованном мире, наверное, не существует. Сегодня тоже было очень много воды, были интересные места. Зрители стояли даже в речке, там где было много воды, она поднимается на концах. Как-то добираются туда, стоят наши представители. Tiktas šį vakarą iš dopo grįžo gana anksti, nes neturėjo bėdų su kūro kaitimu. Mes vakar padarėme keletą pakeitimų sistemoje, kad taip nebeįvyktų, tačiau dėl laiko stokos nespėjom padaryti visko, tai šiam planuojam dar truputį padidinti aušinimą. Nes rytoj žadama pati karščiausia diena iš visų. Vakar mechanikų komanda nuėjo miegoti 5 valandą ryto ir 6 valandą turėjo jau išleisti automobilį į startą. Ir lygiai panaši situacija buvo ir už vakar, tai šiandien tikimės gauti trupučiuką daugiau miego. Diena panašu, kad turėsiu daugiau laiko miegui, nes saulė dar tik taip pradeda leistis, aš jau esu apylaisvis, tai... Mes dabar turime 8 valandas vakaro, žinau, kad dar bus vakarienė. Išsimiegosi ir nors rytoj anksti keltis, bet panašu, kad nebūtų pakankamai.